Labas vakaras, bet CFLKL krepšinio lygos gerbėjai šiandieną. Galinčių grasinti varžovams iš tolimų distancijų. Na, dabar puikiai žaidžia Utenos Juventus, Dovis Bičkauskis, misteris asistas. Kur kas solidžiau, jie iš trijų taškų zonos atakavo ir susitikime. Prieš Žalgirį, dabar Runkauskas, iš trijų taškų zonos Marius Runkauskas ir prasideda jo ir Martino Gecė. Bando greitai reksti ataką su Utenos Juventus. Runkauskas dar kartą iš toli ir Marius Runkauskas, 2 iš 2, Ovidijus Varanauskas, 2 atletiški, 2 fiziškai stiprus žaidėjai. Čia Pukaičio niekas neprižiūri, ties perimetru negarsėja šis krepšininkas kaip geras metikas. O štai čia jau Vaidas Čepukaitis savo stichijoje, perdavimas jam ir, manau, išvysime. Gintas tikrai nėra ten optimalios fizinės formos. Gintaras Leonavičius, 3 taškai ir Prienų Skaiko. Likus rungtyniauti 3 minutės ir 12 sekundžių lygina rezultatą. O iki galo Gintaras. Briusvicas iš trijų taškų zonos, Maikas Briusvicas antrasis, jo taiklus tolimas metimas. Gebenas vėl, o bus toks pats. Na, čia Pukaitis perima kamuolį, na šiandieną viską daro Vaidas, antrasis jo dėjimas šį vakarą ir po šio. Šis įventus vidurio polėjas, reikia ir polisio minučių galų gale Vaidui Čepukaičiui, dabar meta pro šalį Dimša, Čepukaitis vėl kaunasi į džveris, jo atkovotas kamuolys ir Tomas Dimša, jis praėjusį sezoną vilkėjo Prienų, tuomet darėjo Vytauto marškinėliais. Galiausiai sezoną užbaigė jau užsienyje, o čia Arvydas Šikšnius bėga į greitą. Hamiltonas šiek tiek per giliai palindo po krepšiu, Lukauskis greitoje atakoje, Mindaugas Lukauskis jo. Juventus persvara iki 3, Gecevičius padidintas Juventus dėmesys jam, Briusvicui taip pat reiktų skirti išskirtinį dėmesį gynyboje, Varanauskas iš toliai pataiko, Ovidijus Varanauskas ir lygu. Jis yra Ovidijus Varanauskas. Yra susirinkę po 3 pražangas, Bičkauskis iš toli užraitoja. 17 taškų pelnės amerikietės, Runkauskas iš toli ir, na, manau, visi pasiseka Juventus, jo Vidijus Varanauskas prameta, Vaidas Čepukaitis Prienuose dabar, tačiau Martynas Gecevičius nepataiko iš 3 taškų zonos ir su kamoliu jau Juventus krepšininkai. Šikštis, Hamiltonas, niekano nekliūdomas, Hamiltonas meta ir Aleksandras Hamiltonas 3.7. Stepautą čia daro Lavrinovičius, Aleksas Hamiltonas iš 3 taškų zonos, 3 taškai į 3 taškus, 80-80 atmosfera Prienuose. Ir atkovoja kamuolį polime, dabar Utenos Juventus. Klysta Utenos Juventus, Mindaugas Lukauskis 2 taškai, vainikuojantys šios dienos rungtynės. Pergalės ir 3 pralaimėjimus Juventus lieka su 2 pergalėmis bei 4 nesėkmėmis. Šias rungtynės Prienų Skaiko laimėjo rezultatu 85-80.